Lapė, susitinkame šeštadienį, šaltas gražus rytas, tai važiuojame į žaidimų aikštelę. Atsirėm, kad gal iškrisi. O. Mama. Tai Magdus išsirinko štai tokią gertuvę, čia keičia paveiksliuką iš Encanto, labai labai fainas filmukas iš tikro. O va Čeris Buzz Light pasiėmė ir buvo 5 eurus kainavo ir šitas pasirodė fainas, jeigu nukris gal neišbėgs labai viskas. Na, žiūrėsim, noriu, kad vaikai irgi gertų daugiau vandens, tai va iš gražių gertuvių manau padės. O tokių formelių sudėti teko, tai padarysiu salotų, bus vakarieniai ir buvom svečiuose, vaikam labai patiko ir kaip tik turiu faršo padariusi vakar. 3 knygos iš bibliotekos, tai vaikai dabar pasinešiant maisto gamybos, žiūrim laidas apie gamybą. Vakar darėm tokį receptą labai fainą ir sugalvojau, kad paimsim iš bibliotekos kelias knygas, kur vaikai vat, mato čia sodininkystę, apie gaminimą, apie viską. Tada yra štai va tokia knygutė, kur yra apie irgi va skanumynų gaminimą, yra instrukcijos labai aiškios. Ir tada yra štai tokia berniukam gamybos knyga ir man labai nepatinka, kai būna skirstomi mergaitėm, berniukam dalykai, nu, bet aš jos nepirkau, pasiskolinau iš bibliotekos ir pasižiūrėjau, kad vat visai gerų receptų yra. Tai vat išbandysim ir ją. Tai vat, 3 tokias knygos, aš šį dalyką nusipirkau, labai man seniau patikdavo, gal vėl panaudosiu. Kaltininkas visko yra avokadai, nes noriu daryti takos ir man labai skanu su guacamole ant viršaus. Tada 2 buteliukai štai šio gėrio ir tai yra suši prieskonis toksai. Nes buvo akcija, vienas apie 3 eurus kinuoja, 2 už 4. Tada nupirkau tokį šampūną. Perku, kai būnu tenais, štai tokių kaštonų. Jie yra labai skanus ir dedu visokius troškinius, ypač kormą ar kuri padažus. Labas. Nusiplovi rankas? Ar švarios? Ar palauk. Ar švarios rankos? Parodi, kokia švarios rankos. Oi, kokia švarios rankos. Magnus, kai mama suvalgys visą sriubytę, kokį prizą gaus? Bananą. Oho, ar tikrai? Visą didelį bananą? Ne, grufalo vabaliuką. Ai, grufalo vabaliuką. O Magnus bananą? Gerai. Oi, kai bus skanu. Greitai suvalgyk sriubytę, kad būtų desertui laikas. Šau, nuolestu. Labas rytas, sėdim užledysioj mašinai, minusą rodo ir tiesiog visur ledai vėluojame darželį, nes mašina niekaip neatšyla. Tai kažkaip nesitikiu, kad bus užšalusi šiandieną, net nu, iš kur atrodo nebuvo tų šalčių ir vat toksai mano pirmadienio rytas, vėluojam. Ir tada važiuosiu, nupirksiu pižamą uošvienį ir tada, kur dar važiuosiu? Ai, į džimą. Tada jau kaip ir planų neturiu, reikia pabaigti suruošti kambarį, atvažiuoju rytoj ir bus porą mėnesių. Tai palinkėkite man sėkmės, tai vat reikia viską pabaigti ruošti, reikia tokie reikalai nuo pat ryto. Sėdim, laukiam, jų lankas baigė atitirpti, nu dar pagrandysiu, nes šiaip reikia nusipirkti normalų ledui grandyti aparatą tą. Septynės ryta, minus 6. Nu, žiauriai šalta. Tai maišelis, šiltas vanduo, aš sumaišiau šiek tiek verdantį su šaltu. Ir tą maišelį tu valiuoji po tos langus ir rankom šilti ir nereikia grandyti ir viskas taip gražiai nutirpsta. Tad jeigu nėra sniego, tik pašalę labai rekomenduoju išbandyti tą haką. Nes aš kažkur užmačiu ir galvoju, vat kaip pašals reikės išbandyti. Ilgiau nebeplepu, važiuoju, turbūt labai slidu ir bus baisu važiuoti, tad susitiksime greičiau. Susitiksime greičiau, susitiksime vėliau. Labas, susitinkame po darbo, nekreipiam dėmesį į mano baisę lūpą, tai netyčia nusiplėšiu šašą, jau žiauri gera diena darbe. Tai pradėsiu nuo to, kad aš gavau naują kompiuterį. Tai atvažiavo instaliuoti, labai greitai diena pralikė, nes pusę ryto praleidau ten tvarkydamas tą kompiuterį. Ir tada važiavam susitikti su klientu ir nusimato, nu, žiauri fainas projektas, tai darysime fotografijos studiją. Tai daug maž esu viską jau ir kažkaip vien palietusi ir kažkiek dirbusi su visom sritim, bet fotografijos studija.
idėjos dar ne. Tai va, žiūri, fainas projektas turbūt nusimato. Tikiuosi, jis ten vyks ir pavyks. Ir tokia buvo mano diena, pralėkė labai greitai. Dabar važiuoju susirinkti vaikų. Kaip sakiau, vyro mama šiandien atvažiuoja. Vyras jau nuvažiavo į oro uostą, važiuoja į oro uostą pasimti. Tai grįžtu, paimkiu vakarienę. Apsiimu daugiau valandų darbę, kol mano vyra mama bus svečiuose. Kaip baisiai skamba. Bus kas pabūna su vaikais, tai galėsiu dirbti daugiau. Nuo šios savaitės pradedu daugiau dirbti, galbūt net ir pilnu etatu. Tai vat, mažiau turbūt susitiksime, nes tiesiog daug laiko leisiu darbę. Ir nervuoja tas šaltis, langai aprasoja, negaliu važiuoti niekur. Bet važiuoju namo ir susitiksime mes vėliau. Trečia diena lovoje, mes visi sergam, tai vaikai pasiliko namuose, tai užėjo kažkoks virusas, buvau pas daktarą, tai nieko negavau, išsiuntė tyrimus ir įtarė, kad COVID-as, bet ne COVID-as, tai nežinau, kas mane čia užpuolė. Turėjau dirbti iš namų, bet niekas mane atsiunčia darbo, tai galvoju eiti sutvarkyti nagus ir galvoju gal padeginti plaukus ir pasišviesinti vėl priekinės rogeles, nes kažkaip labai nutamsėjo mano tie plaukai ir norėčiau dar truputėlį pasišviesinti. Tai va tokia mano dienos planai. Čia kremas, reikia patepti, masažą padaryti. Ne. Čelis nenorėjo mauti savo bliuzo, na, tai va dabar sakiau, teks dalinti su mama. Labas, senai matėme, susitiksiu prie Aldi, pagaliau sugrįžo mano balsas, po beveik savaitės. Esu vis dar užkimusi, visą praeitą savaitę sirgau, visą savaitgalį pasilikau tokį laisvą be planų išsigulėjimų, tai va šiandien truputėlį buvo veiksmo, nes važiavau aplankyti brolio ir važiavau į Aldi. Tokia buvo sunki savaitė, nes susirgau ir užpuolė mane kažkoks gripas, tai gavau, kad korona, nes gavau, nu taip blogai negali būti tik gripas, bet buvo gripas. Sveikstu po ligų, lego pasveiko jau po operacijos, galiu vaikščyti su jie vėl daugiau. Ir praeitą savaitę net nevažiavau apsipirkti, viską atvežė Tesco į namus, tai va šią savaitę dabar va užsukau nusipirkti produktų į Aldi, apsipirkau ir važiuoju namo, išsikrausiu, susidėsiu rytoj į pietus, turbūt susitiksime namuose. Labas rytas, bandau atsibosti su kava ir važiuoju į darbą. Šią savaitę iš tikrųjų daug dirbu. Šiandien ypatingai sunkiai kėliausi ir gan mažai miegojau. Tai neišmiegojau savo 8 valandų, dėl to jaučiuosi pavargusi. Tai nuo pat ryto kava. Labas, kokia ryškė šiandien. Atšila orai, tai nebereikia grandyti rytais mašinos. Tai vienas malonumas imti ir išvažiuoti kažkur. Buvo porą savaičių, kur išini 20 minučių prieš užsikuri, palieki, ten nusivalai tos langus, kol sušyla, sėdi, drebi toj mašinoj, tai buvo minusas. Tai visada pamiršau pasikvėpinti. Tai va, turiu tokį va gražų lubdažiuką, dar akinius radau. Tai turiu tokį va gražų lubdažiuką, buteliuką kvepalų mašinoj laikau, nes kiekvieną rytą pamirštų pasikvėpinti, kas man yra. Dėl to, kad valausi dantis vonioje būnu tik tais, dar kai esu su pižama, kai apsirengiu, apsirengiu jau ir tada einu ir išeinu. Ir visą laiką pamirštų. Tai vat pasidėjau buteliuką mašiną ir labai labai patogu, nes dabar nepamirštų. Paskutinė darbo diena, atidirbau 4 dienas ir rytoj turiu išeiginę. Tai vat buvo gan intensyvi savaitė, visko pilna savaitė, tai vat daug visokių buvo reikalų. Ir vat noriu pabaigti, tai vat šiandieną pabaigsiu, reikia priduoti labai didelį darbą ir nežinau, ar šiandieną gausis. Labai norėčiau, susidėjau pietus ir vakare turiu planų su vyru. O planai mūsų yra tokie,
tiek, kad važiuojame į galeriją. Važiuojame į meno galeriją ir ten bus dailininko Turner paroda, į kurią aš labai noriu patekti. Tai vat važiuosime su vyru. Toksai vat mūsų pasimatymas. Ir kadangi ilgą laiką gyvenome abu centre, turime tokių vietelių, kuriuose valgydom. Ir klausiau, ką užbukinti vakarienį, nes jau reikia iš karto susiskambinti su geresnėm vietom. Ir aš sakau, noriu eiti į kažką, kur eidavom seniau. Tai va toks mūsų vakaro planas labai smagus ir labai laukiu. Nusipirkau vakar bilietus į Lietuvą su vaikais ir važiuosime daryti operacijas. Tai važiuosime Čarliui daryti tonsilių ir adenoidų operaciją šalinimo. Tuo pačiu paturėsime atostogas tenais. Man, šis visas dalykas man labai daug nervų kainuoja, nes kažkaip aš labai dėl to pergyvenu. Ir žinau, kad ten nieko blogo nebus, kad viskas bus gerai ir taip toliau, nu, bet nu negaliu, man tiesiog duoda per širdį, gal dėl to, kad man pačiai tą operaciją darė ir nežinau, tiesiog labai pergyvenu dėl tos kelionės, nes iš tikrųjų daug planavimo buvo ir su darbais suderinti, ir su daktarais, ir tos bilietus nusipirkti, kad tiktų tos dienos, ir ten tyrimus susirasti, kur pasidaryti, nes iš tikrųjų, nu, mes ten negyvename, nieko nežinom, mes skambinom ir reikia visiems skambinėti, klausinėti, ir tu jautiesi kvailai, nes tu nu, nieko nežinai, aš net nežinau, kur ligoninė yra, tai važiuosi su Boltu turbūt ir kad mane nuvežti kitas ligoninės, važiuoju, galbūt daugiau darbų, važiuoju aš į darbą, nespėjau išgerti ryte kavos, važiuoju pasidarysiu kavos, pasidarysiu pusryčių. Kaimynas iš kepyklos atvežė tokias nerealias bandeles didžiulės, tos bagels. Ir turiu vieną su savim, pasiimu sviestuko, pasitostinsiu, pasidarysiu kavos ir bus mano nerealus pusryčiai. Tai vat, tai pradedu savo ketvirtadienio rytą ir susitiksime mes vėliau. Baigiau savaitės darbus ir išėjau lauk ir gavau šoką. Jūs parodysiu, kaip atrodo mano mašina. Aš ją vakar nusiploviau. Vakar nusiploviau mašiną. Ir ji taip atrodo. Ir aš per kažkokį tešlyną turbūt pravažiavau. Nei ten labai lyjo, nei kokį iš ten tešlyną radau. Velniai žino, kas atsitiko mano mašinai. Ir gerai, kad dirbu su vyrais, nes vyrai tokius dalykus pastebė. Aš gyvenime nebūčiau pastebėjusi. Tai man pasakė šiandien, kad mano padanga šiek tiek nusileidusi ir reikėjo būtinai dapūsti. Iš principo mašinos neplausiu, nes vakar nusiploviau ir ji dar baisesnė negu buvo iki plovimo. Tai dabar net nežinau, kad važiuoju namo, truputėlį turėsiu dar laiko, gal kokį pusvalanduką pabūti su vaikais ir tada važiuosime su vyru į savo išvyką. Tai labai laukiu, bus labai faina ir šiandieną remdom faktas, bet šiandieną yra pirma pavasario diena. Ir aš apsirengiau ypatingai ryškį, tai mano visa suknelė iki pat žemės yra va tokia ryškumo rožinė, kadangi pavasaris, tai va turp netyčia pasipošiu pavasariškai. Kaip mano gyvenimas toks nubenuotikį nebūna. Turėjau darbę susitikimą ir įsikišau telefoną į paltą kišenę. Ir kadangi jį nespėjau kažkaip užrakinti ar neužrakinau, jis ten kažką prisispaudė pats. Ir jis pradėjo šnekėti. Ir jis aiškina, kiek yra valandų, kokia šiandien diena. Ir nesustodamas garsiai sako visokias nesąmonės. Ir aš jį paėmiu ir jis sako, kad o, bandome atpažinti veidą, dabar reikia įvesti PIN kodą. Ir jis nuo to šneka ir jo nemoka išjungti. Ir jis garsiai šneka. Tai išjungiu aš tą telefoną visiškai, kad jisai užsikištų. Kai pasibaigė tas susitikimas, bandžiau, įsijungiu aš jį ir jis visai ten nereaguoja. Ten koks akliesiams asistentas įsijungia ir aš jo nemoku išjungti. Tas telefonas aiškina man, kas kur yra, kur ką spausti, lyg aš nematyčiau ekrano. Vis apie tų pertrauką praleidau YouTube žiūrėdama video, kaip tokia nesąmonė sutvarkyti, nes kažką prispaudžiu. Tai radau, ką tenais įjungiau, šiaip ne taip, gal po 3 valandų ir visą dieną mano telefoną šnekėjosi su savim padėtas. Negaliu aš jo net paimti rankas, nes jis pradėdavo šaukti. Ir nemokėjau net nutildyti jo, kad jis tyliai šnekėtų, nu vienu žodžiu. Tai turiu tokį nuotykį šiandien su telefonu ir na, juokas juokais, bet tai vat, judu link namų ir susitiksime mes vėliau. Yeah.
Sveiki, susitinkame penktadienio ryte. Šiandien man yra išeiginė, vaikai darželyje, tai turiu porą valandų visiškos ramybės. Ir kalnas kalbinių pilna indaplovė, viskas suversta, bet sėdžiu ir geriu kavą. Savanaudiškai leidžiu laiką sau. Ir vakar buvo iš tikrųjų labai fainas vakaras su vyru, tai turėjome tokį pasimatymą, važiavome į galeriją, po to nuėjom pavalgyti. Kadangi man pradėjo trinti batai, nedėjome iki kur planavome daryti, tai nuėjome į tokią kebabinę ir jie daro nerealius kebabus ir valgėme po mano gimtadienio šiek tiek, kai ėjome į Jimmy Carr stand-up komedijos show, tai va tenais mes užsukome taip netyčia pavalgyti. Ir mums labai patiko, ir jie baklavos turi, desertui, kas yra didelis pliusas, tai sugalvojom vėl tenais nueiti, nes man pradėjo trinti batai ir sakau, aš ten toliau, kur mes žadėjom, nenoriu eiti, ieškom kažko aplinkui ir sakom, einam pavalgyti ten, kur esam buvę, kur tikrai buvo gerai, ir tada nuėjom džinos vaflių, ko nežinau, kiek metų nevalgiau ir iš tikrųjų man jis nepatiko. Vaflis buvo kažkoks keistas, kažkoks labai mielinis ir neskanus pats, truputėlį nusivyliau desertu, galėjusi po to, kad neimu ledų. Mama yra čia ir gali pabūti su vaikais, bandysime dažniau išeiti va tokius visokius dalykus dviesi. Apie pačią galeriją vakar, tai negaliu tenais nieko pafilmuoti, nes jūs tiesiog negalima filmuoti ir fotografuoti, nei filmuoti. Ėjome į menininko Turner kaip galerija, tenais atvažiavus visa ta jo kolekcija, gal ne visa, bet dalis tos kolekcijos iš Anglijos ir statoma nacionalinė Airijos galerija. Ir pati ta galerija labai graži, tenais ir visi kiti paveikslai, ir maniškis yra buvęs prieš daug metų, tai mes apėjome ir visą tą pačią galeriją, ne? Na, smagi praleidome laiką, tai vat tokia buvo mūsų išvyka vakar. Šiandien aš nedirbu, turiu daug visokių papirizmo reikalų, reikia už savaitės baigėsi mašinos draudimas, kelio mokesčius reikia susimokėti. Po to dar reikia susiorganizuoti kelis dalykus dėl Lietuvos. Na, vienu žodžiu, turiu reikalų daug papirizmo ir reikėtų šiandieną vat su tuo užsimti. Tai vat geriu kavą, pradėsiu tuo visko ieškotis internete, dar sėdžiu ir džiugiuosi visišką ramybę, nes nieko namuose nėra labai faina. Tai vat, tiek kol kas iš manęs, einu tvarkyti savo reikaliukų ir susitiksime mes turbūt vėliau. Susitinkam jau popietę ir parsivežiu vaikus iš darželio ir po darželio užsukome į labdaros parduotuvę. Jie tenais išsirinko po žaisliuką, tai Čelis kaip visada mašinytė, dar, o Magnus rado labai fainą tokį pagalį, kuris šviečia visokiam spalvom, keičia spalvas, tai bus labai faina su juo kur nors pas vakarė išeiti ir jis tenais, na, šviečia toksai disko dalykas. Radau fainų labai dalykų, tai parodysiu greitai, ką aš nusipirkau. Štai šis dalykas, kurį išsirinko Magnus, nu žiauri fainas, tai aš gavau, pavyzdžiui, kainam į tą naktinį šou zoologijos sodą ir dar kažkur labai kietas, kur kainavo 2,5 euro. Čia vat keičiasi visaip, va. Tada, pagrindinis šiandienos pirkinys yra šis švarkas ir jis yra MNS, jis yra Marks & Spencer's, bet yra vintažinės kolekcijos, 100% vilna, nuostabios metalinės štai tokios sagytės, dar va čia tokios sagos, turi kišenės ir, nu, kaip naujas, neprikipsi, vat viduje dar kišenės, pasiūtas idealiai ir, na, įtariu, kad jis naujas. Ir idealios sudėties 100% vilna. Vienintelis dalykas su juo, kas buvo šiek tiek pagau, kad problema, tai va čia dvi sagos ir va saga ištraukusi viena. Bet nieko tokio, nes viduje radau dar dvi ekstra sagas. Dėl to gal įtariu, kad jis naujas, nes nebūtų buvę patogiu nešiuoti tokį daiktą su va įsiūtom čia sagom. Ypač, kad jos labai sunkios ir metalį kainavo 15 eurų. Kitas dalykas tai yra sagė. Štai va tokio grožio sagė ir turbūt vintažinė su tokiais va akmenukais, kaip mozaikos padaryta tokia va sagė, kainavo 3 eurai, visai va čia gražiai tiks. Ir paskutinis dalykas, toksai funky dalykėlis, bet jis man labai patiko, tai yra kaklo papuošalas ir jisai toksai va, tai iš tokių burbuliukų ir va su tokiam juosteliam, nu, žiūri, faina, sumokėjau eurą, tai galvoju kažkada tikrai turiu labai tokį mėgstinį, prie kurio jisai tiktų ir galvoju labai fainas. Ir pasirodė fainas ir kaip už eurą galvau pasimsiu, neturiu daug tokių dalykų. Ir vyro mamai kaip tik rodžiu, kad turiu kažką labai panašus ir labai myliu. Prieš kelis mėnesius štai tokį grožį nusipirkau ir man šis labai priminė tą, kur turiu. Ir šį aš vežiau su atostogų ir vos ne kiekvieną dieną nešiojau. Tai vat dabar turiu vat tokį va. Labai unikalus ir kitokie, tai vat tvarkytis namų, nes va ten skalbiniai, kad tik susitvarkiau lėkštes ir turiu daug darbų.
ką tik iš dušo išsiplovau plaukus ir noriu jums parodyti tokį dalykėlį, kuo dalykėliu perėjau tiesiog per visus plaukus, kad išdžiavinti šiek tiek galą, kur dar buvo drėgna ir kad išsipūsti. Ir nesenai išsikarpiau plaukus, tai nu, šis dalykas taip gerai viską išputė ir su džiavintuvu gali irgi tai padaryti su to tokio apvaliu šepečiu, bet man sunkiai sekasi. O šis dalykas tai yra viena ranka, tu tenais darai, su kita gali prispausti, o vat šepetis tai laikai ir džiavintuvą ir šepetį ir aš dar taip nemoku, nesigauna man gražiai. Su šiuo dalyku yra žymiai lengviau. Šiandien atsibūdau visą tą zoną mažais spagiukais paberta, tai kažkas sualergizavo, kažkas netiko. Vieną būsiu be kosmetikos, leisiu pakvepuoti odai. Nežinau, reikia atrasti, nuo ko man čia išbėra, ar čia maistas, ar kas. Saldumynų nevalgiau labai daug, atsakyčiau, nes man ir nuo saldumynų dažnai pabėrė. Išsidėliosiu skalbinius, kurie išsisuko, reikia pasidžiauti, greitai apsimėtysiu namus ir laukiam svečių. Tai vyras su mama ir vaikais išvažiavo Lego nuvesti iš šuniukų susitikimą, tokį tenais tokia pieva aptverta yra ir tenais visi, kas turi mažus šuniukus, leidžia juos kartu palakstyti. Tai Lego jau nebelabai mažas šuniukas, bet jie elgiasi kaip mažas šuniukas. Tai vat ją tenais kartais į savaitgalį nuveža pasilakstyti, susirasti draugų. Tai vat išvažiavo jie tenais, o po to važiuosi parduotuvę prigriebti kelių dalykų pietums. Šiandien bus labai skanus pietus, nes atvažiuoja tėtis su draugai ir mes visi kepsime kugelį ir bus super duper skanus pietai. Neprisimenu, kada paskutinį kartą valgiau kugelį ir bus tokia mini šventė mūsų namuose. Tai vat, tokie kol kas mūsų planai ir susitiksime mes greitai. O vairą reikia valyti. Taip. Labas, susitinkame po darbų, tai yra noriu sakyti ketvirtadienį, visai ne ketvirtadienį, šiandien trečia. Tai važiuoju namo, pradeda temti, tai prisipiliu pilną mašiną kuro ir nusipirkau mašinos plavimo bilietėlį, nes prisiminu, kad šiandien yra trečiadienis, o trečiadienis būtent šis dalykas yra pusė kainos. Tai tas pilnasis valymas, kur buvo gal kai 6 mašinas ir visas tokias, nu, tokių, ir visas tokios švarios, aš tokias net neplaučiu. Pasižiūrėjusi tas mašinas, manęs gėdai savo pažiūrėti buvo, nes nu mano, tai aš nežinau, į kokį dumblą aš čia kažkada įvažiavau, tik grįšiu vakare, kai vaikai nuės miegoti ir nusipausiu mašiną tada, bet greičiausiai tingėsiu, tai bus rytoj po darbo. Tai va, tai toks planas ir moteris pirko prieš mane irgi tos bilietėlius ar 4 jį pirko, tai turbūt visai giminį užpirko tą plavimą mašinas ir jį pirko cigaretes. Man apimė mažas šokas, kai pamačiau cigarečių kainą. Jis sumokėjo 14 eurų su centais už pakelį cigarečių. Ir aš buvau šokinęs paskutinį kartą, kai aš pirkau cigaretas, jos kainavo 9 eurų. Tai aš žinau, kad pabrango, bet nesitikėjau, kad tiek pabrango, nes nu, kosmos eurų. Gal yra ir net brangesnių, gal jį pirko čia pigės, aš nežinau, bet vienu žodžiu, kosmosas. Kosmosas, kokias kainas. Žiūrėjau namo, einu būti su savo kukuliais ir susitiksime mes vėliau. Pažiūrėkite, koks mano pusryčių omletas gavosi gražus. Tokie mano dienos maistai. Labas rytas. Vakar pasidžiaugiu, kad pavasaris, kaip faina. Minusas šiandien. Minusas, aš vėluoju į darbą, mano mašina užšalusi. Tai pradedu savo šiandien ketvirtadienio rytą. Einu šveisti lango, nes pavėluosiu į darbą. Labas rytas, susitinkame penktadienio rytą, tai vos atsisėdau šiandieną po vakar pilates, taip sunkiai laiptis nulipau įsikibusi, nes nu žiauriai nukankino vakar. Vakar pilates pas mus vyksta valandą laiko, kas man yra tikrai daug ir aš eidavau visokias klasės, bet jos niekada nevykdavo valandą. Tai dabar bet kuri klasė valandą laiko, šiandien jaučiasi suvažinėta šiek tiek, nes darim klasės tokiais apvaliais žiedais, kuriuos spaudai ir darim visokius pritupimus, visokius dalykus. Taip labai patiko klasinis, buvo visiškai tokia negu kitos, bet šiandien aš tai viską jaučiu ant savo kūno.
O aš susirašiu ir važiuoju ant 10 į banką, tada važiuosiu Lenkų parduotuvę, nes noriu nusipirkti mėsos ir tenais yra šalia labai faina vaisių parduotuvė, tai užpirksiu vėl vaisių, nes aš nežinau, kas čia yra, bet mes tokie kiekį vaisių kažkodėl susivalgo per paskutinės porą savaičių ir gavau sulčias pūdę iš tėčio, tai galvoju, reikia pabandyti padaryti kokių sulčių. Tai reikės susižiūrėti, ar ten smilčių, ar sulčių, ar kažko sugalvosiu, ką mes. Yra labai fainas, koks kaip bulvaras, yra daug parduotuvėlių, yra viena labdaros parduotuvėlė, galbūt išsuksiu. Eisiu pasivaikščioti tiesiog, nes turėsiu iki 12 laiko, kol pasimti vaikus. Laiko neturiu daug, bet kažkaip bandysiu viską suspėti. Tai vat, susitiksime mes turbūt vėliau. Atvažiavome savo didžiausią atrakciją su vaikais, tai yra mašinos plovykla. Laukiu porą dienų, kada galėsiu jūs pasimti iš darželio ir važiuoti nusiplauti mašinos. Jis patinka vaikai? Taip. Tai daviau pačilpinuką ir vat mašinos plovykla. Kuo daugiau vaikams iki pilnos laimės reikia. Po to važiuosime į biblioteką, turim gražinti knygas, galbūt pasims naujas, pasibūsime ir tada pietus, pietų miegas ir vakarui kaip ir neturime planų. Aš sutvarkiau visus reikalus. Buvau tokioj musulmonų parduotuviai, kur yra halal mėsa, tai nusipirkau mėsos ir šiandien vakarieniai galbūt kažką įdomesnio pasidarysim, tai žiūrėsim. Ir nusipirkau tokį labai fainą mišinį imbiero, cinamono ir ko dar tenais. Ir dar kažko. Tai toksai oranžinis mišinys. Po šaukštelį į dieną į vandenį išmaišai ir gauni tą vitaminų bombą. Tai vat nusipirku tokį vat mišinį ir bandysiu jį. Ir turbūt manęs nebegirdėsit. Vaikai žaidė su pleidau, tai pasiėmėm šiandien iš bibliotekos knygų. Pasiėm už tai tokią, labai labai graži naujo leidimo. Tada turiu štai tokią, čia daug receptų. Magnus išsirinko štai šitokią apie dinozaurus, o Čarlis kaip visada gaminimo maisto knygą. Šiaip ir jis šitą išsirinko irgi. Tai va, tokias mūsų knygos iš bibliotekos. A ne, Lego. Labas. Netrukdyk man pietų miegas, Lego sako. Šiandien užsukau labdaros parduotuvę ir radau kelis tokius labai fainus dalykelius, kuriuos noriu jums parodyti. Tai pirmas dalykas patraukęs mano akis buvo šis paveiksliukas. Tai va, toksai mažiukas, sumokėjau 2 eurus, turėjo visą kolekciją va tokių paveiksliukų, bet kiti buvo žiūri nejaukus, tenais tokie kai negyvi lėliukai ir dar visokių dalykų. Na, tas man bet va, būtent šis labai man kažkodėl prilipo ir patiko, tik kažkur aš jį pasikabinsiu, greičiausiai koridorių, nes turiu paveikslų sieną tenais. Jis toks įprintintas, nežinau ar matosi, bet kaip ant šilko, tiesiog švyti tame medžiaga ir matosi, kad tai ne ant popieriaus, o ant kažkokios medžiagos. Kitas dalykas, kurį nusipirkau, tai yra štai va toksai dalykėlis su rankenėlė, ir kuris čia pagamintas, Anglijoje pagamintas, ir man jis patiko dėl to, kad jis turi va štai tokį išpjovimą ir aš pagau, kad faina bus sojos padažui. Ar suši, ar šiaip pat gali išpilti ir va toksai va padažiukui skirtas dalykėlis. Tada yra didelis dalykas, tai yra toksai pusryčių ar sriubos indas su rankinėlė. Tai ta rankinėlė nelabai reikalinga, bet tiesiog priduoda grožio ir man jis labai patiko, kainavo 3 eurus rankų darbo, štai toksai. Ir vat čia yra menininko pavadinimas. Ir jūs turbūt jau matote pagal mano pirkinius po tokius visokius. Man labai patinka rankų darbo keramika, bet man patinka to tokia stambi keramika, ne porcelenas, ne kažkas, o vat tokie vat, tokie gan stambus dirbiniai. Ir paskutinis dalykas, kurio negalėjau neimti, ir yra tokie vat zuikučiai. Ir jie turi airiškų, jie yra va štai tokie įsidėti kiaušiniui, ir jie čia vat kainavo 50 centų vienas, tai vat rašo irgi rankų darbo, if studio per Blessington, tai labai gražus dalykėlį. Vienintelis dalykas, kas yra, kad yra užrašyti vardai. Airiškas vardas yra Ushin, o čia yra Ifa turbūt. Čia airių vardai labai labai keistai rašus ir dar visai kitaip tarės. Nežiūrint tų užrašų, aš vis tiek juos nusipirkau, galvoju, bus labai graži dekoracija velykų. Tiesiog juos nusukus, vat, atsukus į priekį, prie kokios vazos ar kažkur įdėjus kiaušinukus, bus labai graži dekoracija. Ir arba vaikam duosiu pusryčiams, nes nu žiauriai mėly. Tai vat tokie vat du zuikučiai už eurą ir keramikiniai labai vat gražus rankų darbo. Tai vat tokie mano labai smagu šiandienos radiniai. Ir visa šeima išėjo pasivaikščioti su
dviratukai, su paspirtukai. Mačiau šį naują sezono serialo You ir labai nežmoniai peržiūrėti. Tai galiu daryti bet kurį vakarą, tai va šiandien skirsiu tapybai, nes to nedariau labai ilgai. Tavau reikia pabaigti vieną paveiksliuką, kurį pradėjau ir noriu užsimti tuo. Jis pradės savo kūrybinius darbus, tad susitiksime mes vėliau. Jewel!